Veido odos priežiūra ir kaip savo odą išlaikyti kuo ilgiau, jaunesnę, stangresnę ir geresnės kokybės. Aš labai dažnai gaunu komplimentų iš savo bendraamžių ir neretai gaunu klausimų iš savo jaunesnių bendradarbių, kurios sako, ką tu darai su savo oda. Tau jau tuoj 40 metų, o tavo oda tokios geros būklės. Aš tikrai neišgalvoju, aš gaunu tokius komplimentus. Ir nors aš nesu kosmetologė, tačiau mano pirmas išsilavinimas yra cheminės analizės technologija ir mano diplominis darbas buvo būtent šitoj srity – kosmetinio produkto gamyba ir galutinio produkto kokybės kontrolė. Ir nors aš nesusijau savo gyvenimą su šitą specialybę, tačiau likau labai didelė kosmetikos entuziastė. Būtent priežiūros kosmetikos, aš visą laiką laikausi tos taisyklės turn and learn, labai mėgstu apversti ir paskaityti sudėtis, pažiūrėti, kur yra tiesiog marketingas, o kur yra iš tiesų geri produktai su gera sudėtim. Ir aš suprantu, kad kažkiek įtakos be abejo turi ir genetika, nes mes visi turim skirtingus senėjimo tipus ir kiekvieno oda sensta skirtingai priklausomai nuo ir kaulų struktūros, ir genetikos, ir odos tipo. Bet aš vis dėlto linkusi galvoti, kad šį bei tą aš darau teisingai. Todėl jeigu jums įdomu sužinoti tokią pusiau profesionalią, pusiau iš patirties nuomonę, tai visiems hi, aš esu Viktorija ir welcome back į mano kanalą, kur mes leidžiam laiką su Talku. Ir visų pirma, ką aš darau minimaliai arba nedarau išvis, tai yra netraumuoti odos veltui. Čia aš kalbu ir apie visokius masažus, ir apie ypatingas makiažo technikas, ir apie mimiką be abejo. Labai šiuo metu ant bangos ir yra madingos tos visokios masažo technikos, limfodrenažiniai veido masažai. Man visą laiką atrodo, kad ten vyksta pernelyg didelis odos tempimas. Aš suvokiu, kad masažai padeda pagerinti cirkuliaciją, kraujo, pašalinti skysčius ir padaryti veidą labiau skulptūrišką, bet man tai matant visą laiką atrodo labai traumuojanti patirtis, kai tiesiog tempia pernelyg. Jeigu jūs jau darot visus šitos masažus, tai įsitikinkit, kad atliekat juos teisingai, kad visos tos technikos yra taisyklingai atliekamos ir jūs nedarot savo odai daugiau žalos nei naudos. Ten pat ir visokios makiažo technikos, kur reikia, žodžiu, kažką padaryti, paskui ištušuoti ir ten, žodžiu, tušuoja, tempia tą veidą, atrodo, o Jėzau, net skauda žiūrėti, ta prasme, su saiku, ar strėlytės, kai įtempia va taip va akį ir atrodo, jau to akis, čia kiekvieną kartą tas tempimas, tai yra traumuojanti patirtis tavo odai. To nereikia daryti, nebent, sakau, retkarčiais, jeigu tai yra kažkoks proginis makiažas, jūs tai darot vieną kartą, bet jeigu tai yra reguliariai, geriau to nedaryti. Ten pat ir visos tos ledo vonios veidui, nes tai yra tikrai labai traumuojanti patirtis odai, pas kai kurios gali ir atsirasti kapiliarai ir tikrai mūsų odai nereikia tokio šalčio. Ir čia pat aš paminėsiu mimiką. Visų pirma, tai tikrai gadina odą, visų antra, tai tikrai nepuošiama. Ir jeigu jūs nesat aktorė, kuriai pagal scenarijų būtina suvaidinti kažkokias emocijas, tai visos tos mimikos turėtų kažkaip vis dėlto būti subtilesnės. Aš žinau, kad pas mane pakankamai aktyvi mimika ir aktyvūs antakiai, tačiau aš galiu padaryti ir taip, ir taip, ir taip. Ir taip, ir visai, ir ta prasme, mano antakiai tai iš viso, kaip Jimo Carrey, man atrodo, gali judėti, bet tiesiog realiam gyvenime man to nereikia ir aš tai kontroliuoju. Tai nereiškia, kad nereikia šypsotis ar nereikia ten iš viso kartais antakio pakelti ar kažkas, bet tiesiog kartais tai tikrai per daug ir aš matau, kaip ten kreivinasi moteris be priežasties ir aš suprantu, kad tai tikrai gadina veidą ir dar ir atrodo negražiai. Taigi vengiam įvairių traumų ir pereinam prie kito punkto, tai yra saulė. Saulė, apsauga nuo saulės. Aš dėja nenaudoju apsaugos nuo saulės kiekvieną dieną ir aš žinau, kad tai šiaip iš esmės neteisingai, bet visą laiką nuo pavasario iki rudens, kai dienos yra ilgesnės, kai mes daugiau būnam lauke, būtinai ant veido yra apsauga nuo saulės ir aš iš viso nedeginu veido. Ir visi tie ginčiai, kad bet mumsgi reikia vitamino D, jūs vis tiek gausit vitaminą D. O kai aš žinau, kad aš būsiu ilgai lauke, galbūt visą dieną gamtoje arba prie ežero, būtinai būsiu ir pasitepus SPF, ir dėvėsiu kepurę nuo saulės, kad veltui nesidegintų veidas ir kad nesiraukyt. Nes vėlgi, kai mes nuolat lauke, mes susiraukiam ir tai yra irgi nieko gero, todėl jeigu lauke yra labai saulėta ir aš žinau, kad būsiu susiraukus, tai bus ir uždengimas čia, kad nesiraukt, ir vis dėlto SPF bus pateptas.
Kol jūs jauni, jūs to galbūt taip nepastebėsit, tačiau su amžium, kai jums jau bus 40+, jūs tikrai matysit tos odos pakeitimus ir saulė tikrai pablogina šitą situaciją. Tikriausiai visi yra matę, kaip vairuotojai, kurie visą gyvenimą dirba tolimų reisų vairuotojais, yra žmonės, pas kuriuos dėl jų darbo specifikos viena veido pusė dažniausiai būna šešėlyje ir kita veido pusė labiau kontaktuoja su saulė ir aišku, rezultatas yra dramatiškas. Aš manau, niekas nesiginčys, kad SPF is your BFF, tiesiog nepamiršti tepti veido ar slėpti veidą po saulės kepurę. Kokiagi yra mano priežiūra? Aš nenaudoju jokių stebuklingų 80 žingsnių priežiūrų ir visi šitie mano naktinė rutina, kur aš naudoju 40 skirtingų buteliukų prieš miegą, tai yra marketingas ir be abejo, jeigu jums tai patinka, jeigu jums tai yra meditacijos procesas, jeigu tai jūs atpalaiduoja prieš miegą ir jums patinka tai daryti, tai kas aš tokia, kad jums uždrausti, bet tai yra nebūtina. Gera veido priežiūra yra iš viso valymas ir drėkinimas, vadinasi gerai nuplauti kosmetiką prieš miegą ir užtepti gerą tau tinkantį drėkinamąjį kremą. Viskas. Mano vakarinė rutina tai yra tiesiog 3-4 žingsniai, gerai nuplauti kosmetiką, tonikas arba serumas, pabaigoje drėkinamasis kremas. Iš ryto tai yra nupraust, sudrėkint ir SPF kremas ant viršaus, jeigu jūsų pudra yra su SPF arba tiesiog kremas su SPF. Ir nuplauti makiažą irgi aš naudoju prausiklius ir visą laiką rekomenduoju žmonėm naudoti prausiklius, kur tu nuplauni su vandeniu ir su prausikliu labai gerai veidą, išplauna visą makiažą, ištarp blakstienų ir nei viena priemonė, nei vienas pienelis, nei vienas miceliarinis vanduo nenuvalo taip ir vėlgi reikia traumuot odą, trinti su tais vatos diskais. Ir šiaip tas miceliarinis vanduo neretai būna parašyta, kad nebūtina nuplauti su vandeniu, bet jį būtina nuplauti su vandeniu, nes kitaip jūs paliekat purviną odą. Realiai miceliarinis vanduo tai yra kaip vanduo su muilu, jūs užtepat tai ant vatos, ištrinat savo veidą ir tai būtina nuplauti su vandeniu, nes kitaip jūs paliekat savo odą purviną. Prausiklius gal ne visiems tinka, bet jų šiais laikais yra labai daug, yra įvairių ten su gerais subalansuotais pH ir taip toliau ir tikrai galima pasirinkti pagal savo odos tipą. Visos šitos priemonės, kurios naudojamos ant vatos disko, mano manimu labai traumuoja irgi odą, nes jūs užtepat ir aš tiesiog kartais matau, man net irgi skauda, kai ten užtepa tą priemonę ir paskui trina tą akį, atrodo, o Jėzau, ta prasme, taigi jau seniausiai būtų nuplauta viskas su prausikliu. Nežinau, aš nenaudoju tokių dalykų ir man atrodo, kad tai labai išsaugojo mano odą aplink akis. Dėl to, kad aš jų niekada taip intensyviai netrinu. Serumą naudoju su hialuronų rūgštim arba su peptidais ir paskui tiesiog drėkinamasis kremas. Visa šita kosmetika neturi būti labai brangiai ir iš viso, jeigu jūs matot kremą už 300 €, tai greičiausiai čia yra vėlgi marketingas, nes geras produktas tikrai gali kainuoti 15, 20, nežinau, 10 netgi eurų, labai viskas priklauso nuo sudėties ir nuo to, kaip jums tinka, nes kartais būna geras kremas, ne kiekvienai odai vienodai tinka. Tačiau jeigu jūs radot tas priemonės, kurios jums jaučiasi gerai, jūs matot, kad jūsų oda atrodo gerai ir nėra jokių žbėrimų arba jokių nemalonių pojūčių, tai galima tom priemonėm ir naudotis, nesvarbu, kiek jos kainuoja. Ir be abejo, last but not least, tai yra žalingi įpročiai. Tai yra vienas dalykas, ko anksčiau jūs atsikratysit, tuo bus geriau jums. Jeigu jūs, pavyzdžiui, rūkot, tai būtinai šitą dalyką reikia mest, kuo anksčiau, tuo geriau. Taip pat ir per daug ultra perdirbtų produktų. Tiesiog stengtis kuo mažiau tokių dalykų turėti savo racione. Ir aš nesakau atsisakyti visų malonumų, aš pati esu tokia, jeigu aš noriu cheeseburgerių, tai nothing can stop me. Bet cheeseburgeris nėra mano kasdieninis maistas, aš turiu omeny tai. Taigi atsisakyti žalingų įpročių, kaip visada subalansuotai maitintis ir gerti pakankamai vandens, nes vanduo yra tiesiog būtinas geros odos kokybei, tai yra savo ląstelių drėkinimas iš vidaus, todėl gerti pakankamai vandens, o ypač dabar, kai ateina vasaros sezonas, tepkite SPF ir gerkite pakankamai vandens. Taigi, jeigu jūs pažiūrėjote šį video iki čia, vadinasi, jis buvo jums įdomus, todėl spauskit patinka, tai yra nemokamai, jums nesunku, man malonu, tai be galo padeda tokiam mažam kanalui kaip mano. Ačiū, kad pažiūrėjote šį video iki galo, taip pat galite pažiūrėti šitos video. Visiems bye!